Porra. Jau, aloha sakau, su jumis sveikinusi aš Einis. Ir jo, šiais metais aš dalyvausiu žaidimų balso 2015 metų gamerio rinkimuose, kuris yra suskirstytas į tam tikras kategorijas. Taip, o kodėl aš būtent šiais metais sugalvojau jame dalyvauti, nes iš tiesų jau antri metai, kaip aš esu YouTube ir galvoju, galbūt reikėtų mane kažkaip pasireikšti, o būtent šitas konkursas tai ir duoda padaryti, nes man iš tiesų patinka varžyti su kitais YouTuberiais, pasižiūrėti, kokių aš turiu minusų palyginus su jais, kokių aš turiu pliusų palyginus su jais ir visą tai sulyginus galime padaryti šiokį bei tokį išvadą apie mane. Tai taip, iš tiesų, kam labai įdomu, kas čia per žmogelis tas Einis yra, kuris pastoviai sako per kiekvieną savo epizodą aloha, kuris iš tiesų reiškia kaip ir prisistatymas, sveikas, sveiki žiūrovai ir panašiai, tai jo. Tai galite užsukti į mano kanalą ir plačiau pasižiūrėti apie mane, kokius epizodus aš kuriu. Ir jo, ir šiais metais, manau, galbūt, kad gal ir nelaimėsiu, mažai tai vilčių dedu, bet bent jau sudalyvauti yra visas tas smagumas, pajusti ir pasižiūrėti, kaip tave vertina kiti žmonės, galbūt netgi tavo žiūrovai, tavo fanai, ir iš tiesų įdomu labai, kiek balsų pats surinksiu, tai jo, tai žaidimų balso konkurse dalyvauju antrus metus ir pasižiūrėsime, kaip seksis šiais metais. Na tai ką, kol kas sakau, iki!